Sveiki visi, su jumis Ingrid, neurografikos specialistė. Šiais metais, 2025, tai yra pirmasis video ir pradedam nuo dėkingumo. Tie, kas norės papiešti, ką papasakosiu, tai būtinai pasimkite vandens. Mano čia padėjėjas nuo kitų metų, nuo praeitų dar vis, jisai aktyviai man padeda. Taip, ir šiandien pakalbėsim apie dėkingumo būseną. Kas yra dėkingumas ir kodėl jo reikia aktyvinti. Tikrai pilnas internetas ir tikrai nesikartosiu. Esmė tame, kad 2025 metais padarysiu dar atskirą video apie tam tikras tendencijas ir ten yra labai svarbus vienas iš aspektų yra dėkingumas. Jį reikėtų šiais metais pakankamai intensyviai praktikuoti. Kodėl? Dėkingumas pakelia mus į tam tikrą lygį, mūsų vibracijas į viršų. Ir kai mūsų vibracijos yra ne tam lygį, o šitam va, tada pas mus realizuojasi ir pradeda tiesiog norai pildytis, galimybės atsiverti ir visa kita. Todėl dėkingumo būsena yra labai labai svarbi šiais metais. Ir periodiškai, žinokit, šiais metais darysiu priminimą, kad tiesiog reikia laiks nuo laiko padaryti. Galite ciklais padaryti 21 dieną, 30 dienų, 48 dienas, mažiausia 21 dieną ir tai bus gerai suaktyvinti. Čia aš surašiau temas, čia jų yra 30, kokia eilės tvarka jūs darysite, jokio svarbumo nėra, bet labai rekomenduočiau nuo temos pradėti savo padėkoti, po to mamai, tėtai, seneliai, giminiam, po to maistas, judėjimas, sportas, poilsis ir visi kiti dalykai. Va, ir šiaip tai dėkingumui yra labai svarbus du aspektai. Tai yra rašymas, per motoriką aktyvuotis, o antras yra darimas. Ką reiškia darimas? Tai yra prajautimas. Tikrai pasikartosiu ne vieną kartą ir ne vienam video esu sakiusi, kad pasąmonės kalba yra jausmų, emocijų kalba. Ir kai jūs parašo dėkingumą, jeigu automatiškai yra žmonės, kurie automatų parašo, tiesiog kyla mintis ir jisai užrašo ten, pavyzdžiui, ten tokį dėkingumą. Tada reikėtų, surašėt, kiek jums ten ėjo, jeigu eina iš vidaus, ir labai svarbu, kai iš naujo skaitot, galima du keliai: vizualizuoti iš karto arba skaitot ir iš karto prajaučiat ir turi eiti dėkingumas iš jūsų širdies. Vat dėkingumas tai yra jausmas, kurį tikrai nesumaišysit, jisai eina iš širdies. Ir dar yra kitas, plus dar vienas, tai yra meditacijos. Žinokit, pasižiūrėjau meditacijų internete, YouTube kanale yra labai labai daug, jūs galite pasipraktikuoti, atsirinkti kokią meditaciją ir galite ciklais meditaciją daryti, pavyzdžiui, kas 3 dienas, tarkim, ar kas 7 dienas, jeigu darysite trumpą, kad suaktyvinti visą ką. O dabar, kas link neurografijos, yra čia būtų savotiškas dalykas prie rašymo. Labai rekomenduoju, jeigu pasimsite kiekvienos dienos tokį iššūkį, dėkingumą papiešti, labai rekomenduočiau lapą tiesiog mažesnį pasimti formatą, arba taip, tiesiog, jau pasidaryta yra linija, manau, kad čia matosi. Ir dabar iš tikrųjų, būtų labai gerai, kad užsirašytumėte ten, pavyzdžiui, pirmą, jeigu šiandien darot pirmą ir rašote temą, kam jūs skiriate, dedikuojate tos dėkingumus. Pavyzdžiui, savo, kaip PVZ, taip, dėkingumas savo. Ir labai yra svarbu, iš tikrųjų, stenkitės, rekomenduočiau ir tiesiog, bet galite daryti taip, kaip norite, iškart pasakau, stenkitės linijas piešti iš apačios į viršų, tiesiog pažymėti. Ir tiesiog ramiai, už ką savo dėkojate. Ir tiesiog galite garsiai pasakyti, aš savo dėkinga už. Aš nenoriu jums uždėti savų programų, aš nesakau garsiai, bet aš pasakau mintimis, už ką savo dėkoju. Aš savo dėkoju už. Aš keletą padarysiu. Dabar kiek tų iš tikrųjų reikėtų dėkingumų daryti linijų. Vėlgi, tiek rašydami raštu, tie, kas tik rašys, čia aš kaip jo rašyti panaudosiu, ne? Tie, kas rašysitės, tarkim, piešitės, galite net savo pirmą išrašyti dėkingumus. Geriausia yra skaičius 9 linijos, bet jeigu jums nėra svarbus skaičiai, jūs galite pasirašyti dėkingumus kaip PVZ ir tiesiog juos įgarsinti, imat, ten tarkim pirmas pasirašėte, už ką savo esate dėkingas. Ir tiesiog piešėte, už ką savo esate dėkingas. Taip, kartais, kai jau čia jūs prisirašėte, už ką savo esate, tarkim, dėkingas, tai ir dėkingas tiesiog kartais intuityviai dar norėsis jums, kaip čia pasakyti, įvesti dar papildomas linijas, tai tada galite du keliai, arba tiesiog įvesti tas linijas, arba tiesiog dar ir įvedus jas imti, kaip sakau, pripliusuoti, pasirašyti. Taip, tai dabar čia vienas momentas. Taip. Tada eina neurografiškai, antras etapas suapvalinimas. Tiesiog suapvalinat, gal kyla kažkokios mintis, aišku, kai jūs apvalinate, užsirašot mintis. Apie ką jums taip šnekėjau, jūsų iš pasąmoniniai dalykai, kokie dalykai, įžvalgas, galbūt insightus pateikė jums, gali būti ir taip. Tada
kai jūs suapalinat, pabuvot su tomis mintimis ir apalindami galit savo tiesiog prajausti tą būseną dėkingumo. Nu, vat, iš tikrųjų, kai faina, kad galit savo padėkoti. Taip. Ir dabar labai yra svarbus aktualus neurografam klausimas, ar reikia po suapalinimo figūrų. Taip, reikia. Ir jeigu jūs apalinimo etape, nu, pavyzdžiui, norite kažkur tai padaryti intuityviai apskritimą ir galbūt net žinote, apie ką jisai jums, tas apskritimas, gal tai yra kažkoks tai jūsų resursas ar dar kas nors, tai jūs taip ir padarykite. Ar tai galbūt kažkokia labai yra rimta įžvalga. Tai tie, kas piešia su manim, žino, kad gali ant piešinių rašyti, galite laisvai pasirašyti, apie ką tai. Nu, man, o čia irgi yra apskritimas ir kažkaip tai man čia norisi. Ir aš įvedu figūrą. Kai įvedat figūrą, yra labai svarbu pasidaryti foną. Tiesiog išvesti, kaip sakau, linijas į pasaulį. Tai viską suapalinti. Gražiai. Ir va dabar piešiu šiam neurografiką ir pagalvojau kažkodėl tai apie tuos, kurie labai mėgsta fraktalus ir turbūt kai pabaigsiu, va čia va, mes pabaigsim. Parodysiu tiems, kurie mėgsta piešti fraktalus, ką daryti su fraktalais. Tai va, čia yra neurografika, išveskit linijas, kad pasidaryti foną, kad turėtumėte ryšį ir tą dėkingumo jausmą galėtumėte realizuoti ir materialiam pasaulyje. Taip, nu ką, nu, mes turim figūrą, mes turime foną ir mes pereinam tada prie spalvinimo. Prie spalvinimo ir aš įdėsiu keletą spalvų. Nenoriu čia labai daug spalvinti, nes po eterio aš tikrai dar su spalvomis pažaisiu, ta prasme įvedinėsiu. Kaip spalvinti, ar srautais, ar ne, tai čia spręsti jų. Taip, spręsti jų. Aš tiesiog suaktyvinu porą spalvų, nes tie, kas spalvina, tai tikrai žinot, kad čia sėdėti ir spalvinti yra darbas ir jisai užima laiko. Ir privesti piešinį kitos norimos būsenos, kuris būtent atspindės jūsų temą. Na štai, tikrai daugiau aš čia dabar tiesioginiam neįvedinėsiu. Taip, ir tiesiog lauko liniją, nu, fiksuoti kaip jūs norite, čia jau jūsų reikala, bet lauko liniją aš tiesiog, kad dėkingumas savo per visus lygius. Nu, tiesiog, nu, ir be abejo, pasižiūrėkit ten, kur įsikomponuoja. Tai galite daryti kiekvieną dieną, aktyvinti neuroninės jungtis, tas labiau jums pagilins jūsų tą dėkingumą, nes ir prajausit, ir vis tik neurografika eina gilyn į pasąmoninius dalykus ir galit labai išeiti gerus rezultatus. Tai o kitą dieną pačia būtų, čia aišku nebūtų prirašyta, arba galite imti kitą lapą, pasidaryti vienoj pusėje piešinuką, kitoj pusėje kylančias mintis ir tada kitą dieną kitą. Dabar rodo tie, kurie tik tai piešia fraktalus. Tam, kad būtų kontrastas, aš padarysiu taip. Čia yra tiem, kurie piešia fraktalus. Fraktalams yra tema dėkingumas. Dabar fraktalus piešiant, jūs patys apsisprendžiat, nes jeigu tą tradicinį fraktalą linijas piešti iki minutės, tai būtų daug, pasiimkite 15 sekundžių, nu, geriausiu atveju 30. Ir tai bus labai, labai daug. Kokias piešti linijas dėkingumui sprendžiate jūs, ar piešti jas tiesias, ar vingiuotas, ar kaip tik tai norite. Nu, tai pabandom 15 sekundžių, aš esu dėkinga. Taip, nu ir kaip žinote, ar ne, tada mes spalvinam, vėlgi pasirenkam spalvas jūs intuityviai, tikiuosi matosi. Nu, aš siūlyčiau, kadangi ant tokio nedidelio su viena spalva, tai spalvinti vėlgi pasirenktą skaičių tų dalelių narelių. Kažkodėl tai man čia norisi po 3. Taip. Nu, jau suprato, tie, kas spalvinat ir piešat fraktalus, tada spalvinat, čia, kad būtų kontrastas tiesiog.
Paimsiu keletą tik tai spalvų, supratot, jau nuspalvinat visas daleles. Jūs taip, tas fraktalai, kaip jau tas, kas piešia, žino, išneša daugiau tokią visišką ramybę, atsipalaidavimą. Gali būti, kad galite iš tikrųjų labai gerai atsipalaiduoti, bet aš tiesiog jums rekomenduočiau, kai jūs spalvinat, kad kiekvieną, tarkim, detalę, vadinkim taip, labai prašau jauskite dėkingumą. Jeigu jūs pasiėmėt aplamai dėkingumą, tai aplamai dėkingumą. Bet jeigu jūs irgi kaip ir neurografai pasimsit tam tikrą temą, pavyzdžiui, dėkingumas mamai, ar ne, tai linijas irgi piešėt su ta mintim dėkojat mamai. Tada imat spalvas irgi su ta mintim, irgi vat, kiekvieną spalvą jum, ar ne, tarkim, irgi tada dėkojat ir stenkitės prajausti iš širdies mamai. Taip. Aišku, čia fraktalą reikės pabaigti ir Facebook kanale. Aš tiesiog komentaruose išdėsiu galutinius piešinius. Ir pasižiūrėsiu, kokią man čia vis dėlto figūrą pasidarys apie dėkingumą, kas čia man išlis. Tai va, tai jau supratote irgi, aš labai rekomenduočiau imti mažus pusę A4 formato. Irgi galite arba šitaip pasidaryti, kad lapą padaryti dvi dalis, vienoje pusėje jūs piešėte, o kitoje pusėje kažkokios tai kylančios mintis, jūs susirašo, tada atsiverčiat lapą ir vėl kitą. Tai va, tai iš tikrųjų linkiu jum daryti tos dėkingumus, pasiimti visus ir užrašinį išsigyti pačią gražiausią ir visą kitą ir jausminį dalyką būtinai padaryti. Ir labai norėčiau, kad jūs po šito video dėtumėt laikus, taip aš žinočiau, kad jums tikrai patinka ir tai, ką aš darau, jums tinka. Ir labai norėčiau, kad parašytumėt komentarus, kaip jums suveikia, tarkim, mėnesio pabaigoje, į kokius rezultatus jūs išėjo. Nes paprastai tie, kas daro mėnesį laiko bent jau, ar ne, tas dėkingumus visada išeina į labai puikius ir gerus rezultatus. Taigi, visiems linkiu geros sėkmės, su jumis buvo Ingrid, iki kito karto. Ate.